Hei, visi! Sveiki, sugrįžę, atvykę į Mindcrapą. Ir čia mes karuselėse žaisim smagų žaidimą. Tadis ten sto dinga arkliai kai kurie. Pavogė kažkas. Radžius atėjo, arklius pavogė. Va, dabar tave pagausiu. Ne. Oho. Oho. O, vat. Numetė mane. O, ir atsirado. Tai žaisim party games, švenčiam mano kompiuterį naują. Jei. Valio, ieska, snowballą. Valio, nu tai pradedam. Snukin va. Pala, aš moku keisti galvas. Snukin tau tik tais. Galvas keitaliuji čia. O, jo, pradedam. Jei, va, pradėjom. Woo, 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 woo. Tai va, žaisim party. Pasiruošęs linksminti stadį. O, ne, ką čia dirbi prie chicken apačios? Don't fall, you win my laser. That face. GL. Why? GG. O, kas čia? Oh, Volcano! Don't take a bath in the lava! Don't get to the lava! Ja! Labai tylu, reiks uždėti muzikas. Nors jau... Kokias muzikas? Jau kiti žmonės girdi muziką. Tie, kurie žiūri. Aš negirdžiu. Ei! Tau į ne... Man! Tau į nereik girdėti. Some music. Ja. Ah! Ah! Atsiprašau už rėkimą. Shit. Kodėl aš taip šaukti pradėjau? O, Linuxas laimėjo. Oh no, he's stupid. Oh, many coins you can catch. Tramplino, catch as many coins as you can. Aš jau pasakiau. O aš pakartojau. Kaip čia jos gaudyti? A, jos su galvo, gerai supratau. Kad ne, nevyk galvo. Čia... Veikia, veikia. Man, aš jau pro... praskirdau, pro kiek ten jau, nežinau. O, žiūrėk to player! Aip, tu savo tas jau 19 kažkas turi. Kaip jis, taip čitin. O, kiek aš turiu? Tavęs net nėra. O, ne, nukritau. O va, neno tas lins, šėlst. No, mine. O ne, jau nebesu šitam dalykė. What the fuck? Ahaha. Nepateko. Sunku. O, o čia... čia aš būtų, aš jį... Kill animalis. Kill ten lab. Čia višta turėtų laimėti. Višta gerai pavarysa, sako. Čia vištas. O fuck. Minus, minus, penki. Wow. Čia labai žiūrėti reik, nes minusų gauni. No, don't steal my point. That point. Karve mano. Bra. Bra. Bičius, pirmą vietą. O ne, minusą paspaudžiu. Bičius, pirmą vietą. Ei, savo minusas turbūt čia sus... Čia minusas gal, atsakau. O, fuck, minusas. Žinosi tadį. O, va, trečią vietą. Jas, gausiu gal vieną starą. Esa, mesą gal... O, ne, dar vieną minusą. Taikiu. Jau, pirmą vietą! Nebe pirmą, nes minusą vėl patrenkiau. Kodėl? Aš būčiau buvęs pirmą vietą. Aš irgi! Du minusus patrinkiau. Aš keturis visą. Ne, nu. Oh, oh, pasakai. Ką čia daryti? Oh. Oh, čia taip, okei. Oh, what? No. Kuris aš? Tu turi tęsti savo darbą. Kuris aš? What the fuck? Tu nuo ten, kur pradėjai. Mane uždarė, what the... uždariau raudoną.
uždaro, Rosula, what the fuck? Aš irgi uždarinėju. Rosula, sekundai, pažiūrėjo. Ne, negaliu. Aš sunkiai dirbu. Reik laimėti pirmą vietą bent jau. Oooo, kiek vietas turiu. Rasva. O, laiks baigės, ne nu, kur. Pažiūrėjau. Ha, žiūrėk, aš kieno raudons. Ir užblokau, kas čia. O, ne, ne, nemėgstu aš to. Kieno žaidimu. Ta sunkus. Aš nemėgstu. Bent jau du stars turiu. Nulį stars turiu. Sukis, valpė. Reik patrenkti kitą valtį. Ne nu, tas Lint su Kosmo per gerai žaidė. O, Lina nebėra. Ne, Kosmo laimės. O, no. Kosmo laimės, ne. Nebuvo vietų bičiūrės. Shit. Jas. Man vieną starą betruks tik antros vietas. Trečios tai yra. O, tas visai neblog, sakyčiau. Kiek geras žaidimas. Fishing pigs. Da pigs. Ne nu, oi, tu sav. You coming here. You are fuck. Blamba kiaulė, ateik čia. O, for fuck's sake. Ne nu, tai keulė, jos. Turiu keulę. A, ne nu, particle strukdo gyventi. Aš jos atsijungęs. Aš gal reiktų irgi man, aš minimal pasidariau. Pick, come here. O, reik tu savo net. Aš bėgą nepagaudu, what the fuck. Nemokiu žaisti. Pro players only. Jos. Per daug cipuoju pradėjau žaisti. Ne nu, fucking particles. Jos. Trečia vieta. Gausiu vieną star. Ne, lygiosios. Aaaa. Ponč vebe, o ne. Tas nepatink man kažkodė. Reik kokį advantage point susirasti. Aaaa. Punch, punch. Yeah, o čia bus geras advantage point. Trankykim. Nesu nei į top įlindęs. Ne. Man reikia top. Help. Aik tu savo, tas Lint supčiauj. Ja. Ja, ja. Ne. Fuck. Aaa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 a
survive a false snow by getting some gear. Patogu jums ten visi, ne? Mes pasirinkom geriausią. O, oh, no. Ne, galbūt neįsiu. First person geriau. Take cover! Reik bent trečią vietą užimti ir laimėsiu. Oh, shit. Nieko nematau vištą akysę.
Neužtaikysi. Aš viens. Wow. O, šit kiek da daug žmonių lika. Tie pro players, mate. Nieks nemiršt. Mirkit pagaliau. O, ne, išlindau. Ne, nu. Nuslydau. O, ma. O. O. Aš per daug nuslydau. O. No, fighting. No, fighting is starting. Kaip jis išgyvena? Ne, jis paskutinis. Jis buvo palikęs. O ne, man tas nesisek. You're pink. Yeah. That's a good color for you. Pink. Ne, kažkam padėjau. Fuck you, vėl. Da. Blogiausia tai, kad nematai, kur iššaudė. Jo. O, ten kiek oranžių, į nepataikiam. Jos trečia vieta. O, da. A, jau baigė kažkas. Oik, tu spekulam. Ne. Da. GG. Pirmą kartą nulį surinkau. Nulį, aš šešį surinkau. Jei, kiam koinsų pasidžiaugsiu. Kebabą nusi... O, mystery box, va, galima atidaryti dar to pačio. Kebabą mystery box, open it, yes. Ką gavom? Nežinau. Cola hat. Cola hat. Palauk, kur čia? Nebeatsimenu, kur... Ai, va, collectibles. Hats. Koala hat. Yeah, bitches! Wait, what? Come on, ninja suit boots. Einam, dar vieną raundą. Yay! O va, ringė. Kodėl mes ėjom vėl Party Games 1? Nes... Žinai, kad yra antras ir trečias. Nes čia bus kitiem video, čia pirmą einam. Reik daugiau video tadį, video daugiau. O ne, vėl lins, žiūrėk su kokio mesku lins, oho, prašmatnas. Žiūrėk su kokio mesku. Nors čia du žmonės, bet jis tiek atrodo kai su mesku. O, yes, man tas patinka. Gerai. Get ready! Tikėkėmės kalimtis vis dar afuką. Ne, nepataikau. Bodo. O. Jos vieną turiu. Reik mažius, man atrodo mažių daugiau duodų. Pinigą. O, dėkui, pati linda keulė. Particles kodinėje pasimokiau iš klaidos ir neišsijungiau. Jūs! O, gerai padžiumpino. O, fuck, nukritau. Žiūrėk, niekam nesisek. Don't run, little piggy. Ne, nu. Jei kitą vedu suskei jūs mano. Netašyti. O, dėkui. Man įdomu, ar čia visi tiek va taškų duot, ar maži didelis skirtingai. Super beacon activated pistons. Nu ateik, keulė, kur tu bėgi, aš nesuprantu. Pažiūrėk, kas pas mane vyks. Aš tris pigus turiu. Įdėk. Trečia vieta. Kodėl mūsų tiek mažai? Kažkaip įdomiai. Kas čia? O. O, čia tas tam reiktumiausias.
Dabar reik pasiruošt. O, užblokinau rožinį. Yeah, bitches. No. Okay. Nors šį kartą aš išblokinau du. Su tavo pagalba, Rasva. Gerai, turi didžiulę teritoriją. Oh, kokia teritorija pas mane. Šitą privalau laimėti. Ja. Aš nemoku svaipinti čia gerai. Kiti greičiau svaipinti. Rosvo, dar trys praleidai čia kampe. Čia, Rosvo. Neįduomo, didelė teritorija. Užims kiti. Kur praleidau? Ai, žiūrėk čia. Va, čia kampe. Kad jį nieks neužims. Aš jį kampe. O, žiūrėk, šeši staras turiu. O, nuga. Aš vieną starą. O. Minus points. Lins išėję. O, ne, minus points paliečiau. Na gerai, jau nereikia. Laimės čia. Dabar lina nebėra, tai nėra kas laimės. Karve. Ne. Ne, nu vėl minus points. Nesisek man. Ne, nu, kažkas pagaus mano karvę. Opa, vidus points. Karvės, man atrodo, visada nėra su minuso karvė. Bet bigas. Kadangi karvė neik tiek daug hitų, tai neduodu su minusais. Opa. Yeah! O, magi, kai varo. O, Tadis. Jei, Tadis, du starteri. Du? O, duomiai. Vėl tas. Nu, gerai, gal geriau pavarysiu duomą. Čia, vadinas, tokie ne pro playeriai susirinka, jeigu taip man gerai einas. Iš pradžio atsipūtus galim vaikščioti. Be jokia tuts. Ta didžia toliausiai nubėgai, čia šalia buvo. A ne, da toliau. Toliausia taška paėdau. Zdarova. Take cover. Oh shit. Čia labai, yep. Čia labai tylu. Tyliausia tašką paėdų. Tyliausia? Toliausia. Sakai tyliausia. Ar jau? Jau. Has been offline. My bot. Oh, fuck. Pamatė žmonės. Yeah. O, norėjau bėgti ant toli, kur buvo. Thanks. For challenge, mate. O, ne, greičiau, varyk. Oh, išgyvenau. Vos. Oh, kodėl aš laudė? Ne. Jaučiu nubėgau, kur toli buvo, aišku. Aš vienu. Nepaėmiau. Tadį žino, kad ir dabar pralaimėsi, gausi žaidutę. Kelia Tadį! MLG! Jo! Nu į antrą vietą užsivedžiau. Ne, aplenksi mane.
Bam bara bam bara bam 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 bara bam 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 bara bara bam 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 bara bara bam bam bara bam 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 bam. O Jėzus Marytė, tu plaukuota Marytė su ūsais, aš negaliu, kaip čia laimėti? Ne. O pirmą vietą! Kaip pirmą vietą? Ai, ne, aš ne ten pažiūrėjau. Pirmą vietą iš kito galo. Aš pažiūrėjau į tą, į bendrą. Nu, čia nieko gero taškų negausiu. Jau va, tadis laim. Aš nemoku gaudyti tos šūdus. Man neuskaita, suskiai. Šnega. Kas yra? Nu. O, būsta. Aš gavau, kad tie varatinkliai minusą kukdon. Ne, o. Žiūrė, pirmą vietą. Dar du taškai ir tave pasiūrėsi. O, jo. Nu, sėkmės per šitą tadį. Ring, tadį atsirinksi. Atsirinksi tadį. Nu, jeigu su boostu varai, tai sėkmės atsitrenkti. Ir vėl bus tas pats. Kvot. Tadį, greičiau varai. Kvot. Fakė! Ne, nu. Ben vis dar... O, tadis vienam taško atsiliek. Man reik pasistengti. Ala kabara. Ala kartą nieko negavau, šį kartą jau antroji vietai. Nebėra tų pro playerių. Nebėra hakerių. Ah, betai. Kur betai? O, fuck, ne, nu, nukrito. Kiek aš jau trenkiu? Net nepasakau. O, aš nieka, viskas, pirmą vietą praradau. Ne, mano pirmą vietą. Aš taip stengiaus. Aš antrą vietą, tą trečią vietą dur. Reik aplenk tadį. Kiek tu turi? 11, datoli. Jo, datoli. O. Ne. Rasta, vis kartu. Dalinamės. O ne, o. Tik ne tas. Kodėl? O ne. Aš paskutinis. Nepataikau. Ne, nu. Kodė man taip prastai sekas. Aš blok sarčeris esu. O, bent jau greičiau dabar už kai kurios. Kaip eina stadį? Nu, už mane tikrai ne. Nu, už tą, ja, blemba, tadis per geras archeris. Tadį, padėk man, pataikyk porą mano. Kok? Ne. Antra vieta. O, ne, į trečią vietą nukritau. Ne, nu. O, nu, aš pirmą, antrą vietą dalinu. Ne, tu antroji vietai. Be, antroji. 14. Ne, nu, tai aš antrą vietą. Skaityk. Nu. Jei! Yeah. Oooo! Oh. Jei! Yeah. Yeah. De, turim baigti šitą dalį čia. De.
nori daro, ne? Jo. Žinau, smagu. Hype. Smagu. Hype. Hype, kur tu esi? Čia, žiūrėk, aš irgi turiu tą veidą. Ne, tu turi koalą. A jo, o čia ne koalą? Ne. A jo, panašus. Ferus. Kaip praleidai laiką tą dienį? Aš... Tu įsiaiškinsim, kaip nuėsim čia. Jokių čia man dalyko. Čia. Nu, parkūrą jokių. O jezu, nu, žiūrėkit. Ai, suklydau, ai, viskas. Tai gerai. Valio. Duodi challenge'ą, ne? Ne, viskas, baigiam. Viskas, gerai. O, čia. Taigi... Čia, pabaigo čia. Man dabar intro, kas? Intro, koks intro? Outro reikia pabaigti. Per naują pradėti. Deja, turiu baigtis dalį čia, bet nesijaudinkit, su nauja diena išaušė naujas stadijos. Na tai, sudė.